Man didelė garbė dalyvauti tokia puikia konferencija. Ačiū labai, kad pakvietėte mane. Ir noriu sakyti, šiek tiek pristatyti. Aš turiu aukštąjį muzikinį išsilavinimą, aukštąjį teatrinį ir žemės ūkio išsilavinimą. Žemės ūkio išsilavinimą vertinu labai, nes manau, kad tai yra labai akivaizdžiai susieta su psichologija ir su to procesu, kurį šiandien matote. Žemės klausimas, žmonė atvedė netgi iki psichozės, netgi nusavybės praradimas iki tapatybės praradimo. Ir žmogus netgi stabiliai nesijaus, jeigu ta žemė nebus mūsų. Ir visi tie dalykai, aišku, sueina ir Čiurlionio kūryboje. Todėl savo laisvą laikų, kadangi aš skiriu parapsichologijai, visą laisvą laikų dirbau ir kaip chiromantas, ir kaip medžiumas su dvasio iškvietimu, ir kaip būrėjas. Todėl į Čiurlionį pasižiūrėjau kaip iš tos mistinės pusės ir tai, ką kiti stengiausi nemato. Lengviausia buvo surinkti paveikslus, tai žinot, jis paveikslas eina ir spalvų, kaip sakyti, ir skaičių numerologiją. Tai čia toj srity labai paskatino mane ir gerbiamas Stasys, ir astrologas Eimantas, prie kurių paveikslų dirbome. Sunkiausia buvo susitvarkyti su muzika. Jeigu žmogaus raidą išdėlioji pagal Čiurlionio paveikslus, iki pat jo žmogaus mirties, tai ta kūrinys, kuris Čiurlionio turi veikti prie to paveikslo, gali buvo sunkiausias. Tai todėl pradinė žmogaus gimimo stadijoje teko atsigręžti į dainą, įgaliau ir kitus muzikinius kūrinius. Taip pat labai didelį impulsą padarė profesorius Jono Vaiškūno atradimas. Žinote, kad liūtų ir skorpionų ir tokius valstyklių ir kitų ženklų mūsų žiniai nenaudoja. Todėl senovės mitologija, aš kaip Žemaitijos, tokios senovinių tradicijų senelio buvo atsirytę visą, tai kaimo žinonė, tai žinote, kad mūsų žiniai naudoja visai kitą astrologinę sistemą. Štai čia ją priartinti prie paveikslų ir buvo sunkiausia. Aš aišku neturiu tokios galimybės dar, nes rodyti paveikslą Čiurlionio be muzikos yra tas pats, kas, kaip pasakyti, tuščias reikalas, nes visas Čiurlionio genijos, kūrinijos yra talentas, yra visumoje su paveikslu, su muzika ir su verbalinimu. Todėl tam kiekvienam, reiškia, su muzikos ėjimu su kūriniu, aš prirašiau daugybę meditacinių tekstų, kurie susieti su mūsų senovės prigimtinių tikėjimų, reiškia, tradicijomis. Šiandien jau žinote, kad įvairių yra meditacijos formų, jos užtvindė visą, kaip sakyt, kraštą svetimais simboliais, svetimais dalyviais ir pasiliepti Čiurlionį taip, kaip jis iki šiol yra, man atrodo, yra didelė klaida. Nu, kad ir čia pasižiūrėkite, čia yra telefono paprastas, galbūt maišelis, kur galima išvirti telefoną. Arba ir jisai, turėdamas tą simbolį, Čiurlionio muzikos fragmentą ir tą paveikslo fragmentą, jis tau gali būti kaip talismanas. Šiandien žmonės labai to tiki ir iš tikrųjų tai reikalinga. Ir todėl čia aš neatsitinai padėjau šią skrynę, nes skrynę atsiprašau po darbolinį. Ir žinote, kad sveika žmogų, kuris gyveno protėvių krašte prieš šimtus metų, gėrė iš šio indo, iš stebuklingų šaltinių, iš šaltinių, iš stebuklingų girių, prie stebuklingų žalų, tai ir žmonės buvo sveiki. Todėl skaitau, kad ta Čiurlionio, kaip sakyti, visą kūrinyje, dar yra va šitam inde. Ir kad jį pateikti kaip gydymo priemonę arba kaip, pasakyti, alternatyvę žmogaus sveikatinimo sistemą, yra mūsų visų pareiga. Ir aš stengiuosi prie tų dalykų priartėti. Visas Lietuvos nepriklausomybės laikotarpis pažymėtas didesniu ar mažesniu totalizmo ženklu. Visa tai kyla iš klaidingo mūsų suvokimo, kad valstybė apima visą kultūrinį gyvenimą ir jį tvarko. Tai biurokratiniai, mankurtai, žmogeliukai, kaip įrankiai,
pavergia ir okupuoja pagal savo siaurus įsitikinimus ir gana naivius reikalavimus. Mūsų valdžios elito santykis su kultūros švietimo atspindėjo tą primityvų požiūrį, kai ponas turi elgtis su gubernante arba didžiausias sovietinis pareigūnas respublikoje agresyvia ultimatumo represijų kalba bendrauja su inteligentija. Atgavus nepriklausomybę, kai pamazgos pasipylė svetimos tautai kosmopolitinės ideologizacijos ir sovietinio mentaliteto reiškinių liūtys, sėkmingai išplaunantis ne tik mūsų tautos praeitį, kultūrą, bet ir istoriją, seniausią pasaulio lietuvių kalbą, svetimi užkariautojai mums draudė domėtis tikra, savo priešakinė, seniausią pasaulyje, didžiausios Europos valstybių konstitucija. O tautos, kaip valstybės aristokratų ir valdovų rūmai, nuolat sprogdinami svetimtaučių, kad nepriimtų ateinančius kartoms kunigaikščių, didžiavyrių, karžygių žinių paveldo. Tarsi prakeikimas, nūdienos jaunimas geriau orientuojasi Amerikos, Azijos, Europos realijose, o savo tauta, kalba, didžiuotis tampa nepopuliaru. Mažėja ne tik tautinio paveldo žinių, didžiausiuose Lietuvos miestuose, bet ir sveikatinimo ir poliusio įstaigose dominuoja marginali, svetimų kultūrų mišrainė, tokia tolima druskininkiečio, tautinio sveikatos mokslo išpažinėjo, karo linijai pasidėlomas. Tautos sveikatinimo namų tradicijos įsikrausto iš Lietuvos. Ir netgi popamokinis ugdymas, matome, 35% masinės kultūros reakcija. Todėl mano sukurta konceptuali Čiurlionio kūrybos koncepcija yra daugia pakopė. Jinai pritaikyta yra ne tik sveikatos globos, globos įstaigoms, bet ir sanatorijoms. Tai galėtų būti ketvirtadienio, penktadienio, šeštadienio, sekmadienio ligonių laisvalaikio užimtumų ir sveikatinimų. Jį apima žiūrint į paveikslą, į skambančią muziką, į verbalinį tekstą, tai būtų ir pasiruošimas, ir apšilimas, kartu ir žaidimas. Aktyviai dalyvaujantose meditacijose nebejoju pagerėtos asmeninės savijautą, ligonių savirišką vaizduotę, o emocinę proto kūno jungtis, klausantis muzikos garsų, padėtų išvysti šypsenas, bei pajusti rūpestingų šeimininkų geranorišką pagalbą svečių. O vizualinį pojūčio aktualizavimas per individualią kolektyvinę kūrybinę veiklą, temos plėtojimą, dainuojant dainą, eiliuojant, skanduojant, vaidinant, komunikaciją tiek verbalinę, tiek neverbalinę, suvokti, kad gyvenimas yra neblogas, o kolektyvinė veikla per kitų įgūdžių refleksiją meditacijų metu padėtų kaupti ir tobulinti asmenybės sveikatos resursų išteklus. Ir šios konceptualios Čiurlionio pasakos užsienimų kiekis galėtų varijuoti nuo besigydančių srauto ir dalyvių, polisiautojų pasirinkimo, kaip abipusės komunikacijos kokybė, o ši psichoterapija, kaip individualė arba grupinė, gali būti kartu kaip paramedicininės rimtis, kuri jungia įvairias meno šakas, žodį, dailę, dramą, muziką, poeziją, retoriką, menotyrą, psichologiją ir psichoterapiją. Skirtingai nei psichoterapijoje, tokios konceptualios Mikalojaus Konstantino Čiurlionio kūrinijos meditacijos metu, terapiniame kontekste, tarp pacientų ir to žmogaus, ar meno terapeutui pavadinsime, atsiranda trečias aspektas, kūrybinis, tai jo to žmogaus meninis produktas, daina, eilėraštis, vaizdinis, garsas, personažas, o palsiautojų grupė galėtų tarnauti kaip mikroklimato grupės viduje, tai yra dalyvių gimimo datų ir vardo genezė, kuri padėtų palsiautojams susitelkti savianalizei bei kūrybinės asmenybės, ugdymo transformacijai. Emociniai sutrikimai būtų išskaidomi spalvų ir muzikos sąveikoje, o atitinkamų grupinio darbo taisyklių dėka po kelių pirmųjų užsiėmimų pasiekta atvira, betarpiška, saugi atmosfera, kurioje įmanomas neigiamų individualių savybių išskyrimas ir keitimas į pozityves, teigiamas emocijas. Man daugybę kartų dirbant su studentais ir kuriant, taikant socialinės dramos ir pasakos terapijos metodus su vyriais žmonėmis susikūrė bendruomenės. Šiandien jos yra išskaidytos, sunaikintos. Švietimo ir mokslo ministerija nesusitarė su darbo ministerija
uždarant mokyklas, nebuvo atsižvelgta, kad jos veikia kaip bendruomenių sambūrio centrai, kaip pavyzdys Maironio gimtinėje, Vičiūnai, mokykla su 70 mokinių buvo, kaip sakyti, sustabdyta, parduota, vaikučiai išskaidyti mažučiai, vieni įbetykala tik Arsenių, tik tai Vesiogalas, nors jinai ten jau veikia kaip bendruomenės centras, ta mokykla, šiandien iš jos yra griuvėsiai. Todėl toks Čiurlionio taikymas ne tik gali sutelkti pavienių žmonės, bet ir atskirų žmonės domėtis. Aš, pavyzdžiui, jau praktiškai, kaip pasakyti, nesu psichologas, bet kaip psichologas turbūt daugiausiai turiu klientų, kurie kreipiasi apie savo gyvenimą, apie savo vaikus, ką studijuoti, ką mokintis. Vyro ir moters santykiai taip pat man padeda, reiškia, pasitelkti Čiurlionio kūrinyje, pasakyti, kas tavęs laukia. Tai yra normali lietuvių būsena, nes mūsų protėviai ir buvo vadinami ugnies garbintojai arba kerėtojai. Tai iš jų statusas šiandien atitiktų kaip Lietuvos prezidento arba vyriausybės ministro pirmininko patarėjų gretas. Ir todėl teisus profesorius Andrijauskas, kalbėdamas apie senovės kinų, reiškia, pažymėdamas tą didžiulę, reiškia, sukauptą ir meno potencialą lietuvių tautoje, tas pats raštų tauta neturėjo, bet sukauptas buvo emocinis patyrimas, kuris perteiktamas per žodinę tradiciją, per verbalinę dainą, per tekstą, per pasakojimą, per legendą, per mitą. Ir mūsų protėviai kaip tik ir išsaugojo tą didžiulę, kaip pasakyti, tolerantiškumą kitoms tradicijoms, kurios jie elgėsi labai nekorektiškai mūsų kaip sakyti, religijos atžvilgių. Ir Čiurlionio muzikos klausimas tam ligoniui padėtų peraugti į dvasinės būties stabilumą. Šis metodas ugdymo procese taptų muzikos pažinimo bei dorinio ugdymo instrumentu, prevenciškai sušvelninantis įvairius asmenybės sutrikimus ir atliekantis terapinę funkciją. O tautinė raiškos terapija kartu su psichologija ir konsultavimu šioje plotmėje ugdytų kūrybinius būdus suvokti ir nujausti tai, kas yra už kliento patirties ribų. Moralės ir dorovės rauba, gyvenimo raidai taip pat svarbu. Kaip peržengti kasdienio gyvenimo ribas, išgyventi situacijas ir atsitraukti nuo dominuojančių minčių, kaip sumažinti emocinį įtampą ir įtakoti pozityvaus elgesio pokyčius. Žmogaus gyvenimo raidos, prasmės, lemties ir būties slėpiniams suvokti galėtų tarnauti šį, reiškia, vaizdo, žodžio ir Čiurlionio muzikos sąveiką. O tos, pavadinkim gal, meno terapijos kūrybos rezultate užsimezgę santykiai tarp žmonių ir meno terapeutų galėtų būti padėti, kaip save pažinti, fiziniam ir dvasiniam sveikatingumui sustiprinti, kliento visapusiškos dvasinės ir fizinės sveikatos, gyvenimo kokybės gerinimo. Ir ši paslauga klientui, kuris atvyksta gydytis ligoninę, globos namus ar slaugos namus ar reabilitacinės įstaigas ar poilsio sanatorijas, kurie turi įvairių asmeninių, fizinių, socialinių, emocinių, intelektualinių, dvasinių, terapinių poreikių. Ir Čiurlionio muzikinės pasakos metu galima išskaidyti blogo ir netoleruotinų elgesio likučius sakralioje šitos terapijos jėgoje, aplinkoje, į neutralizuoti per praeities išgyvenimus arba jausminę raišką. O jausmų, emocijos vaizdavimo, koncentravimo produktas gali ne tik žavėti jaudinti, o labai dažnai net sukrėsti. Išskirčiau kelis principus. Čiurlionio kūryba yra kaip amžina, vidinė laisvė spinduliuojančio žmogaus, einančio savo gyvenimo keliu nuo gimimo tolyn ir aukštyn, iki solidžios senjoro būsenos, skatinant atvirybę, reikšti suprasti emocijas, per meninę raišką ir kūrybinį genijaus kūrinijos panaudojimą, poilsiaujančio žmogaus sveikatinimo, ugdymo, tobulinimo proceso labui. Ir konceptuali Čiurlionio pasakos meditacija, kaip psichoterapija įtraukia menininko vaizduojamo meno paveikslus, pavyzdžius, siekia suprasti ir išreikti savo jausmus. Baigdamas, noriu pasakyti, kad kiek Čiurlionį mes tyrinėtume, kiekvienam atsiras vietos savitai pritaikyti tuos metodus žmogaus ne tik sveikatinimo, bet ir jaunimo ugdymo tikslams. Čia, kaip sakyti, mūsų kils klausimų daugiausia, aš galiu pas jūs kaip reikia. Irgi su profesoriu Vaiškūnu aiškinausi dėl kelių simbolių,
Ir jos galutinai radau, todėl prie pabaigos judamas šitas visiškai darbas. Todėl galite paklausti, kokį ženklą jūs turite. Aš jums pasakysiu, kaip dabar vadinasi. Pasakykite savo astrologinį. Jautis. Jautis. Taip, jūs dabar esate kaip raitelis. Nu, galiu supažinti, nes kas buvo liūtas, tai yra ugnies paukštis. Kas buvo vėžys, tai povas. Kas buvo žuvis, perkūnas. Kas buvo reiškas avinas, tai yra vilkas. Ir taip toliau. Ir matote, kaip yra įdomu. Ir aiškinti labai paprasta. Ir profesorius Žikūnas sako, kad jūs susitarkim, kad būtų maždaug vienodai. Sako, čia jums labai platus spektras. Jis tą indą rado Baltarusijoje, ten indai yra didžiulis indas, 4000-5000 metų. Ir ten buvo pavaizduoti tie zodiako ženklai, kurie buvo mūsų tautos. Ačiū labai. Ačiū. Paveikslė, kurie turėtų būti ant sienos su muzika. Tai dėkui tada, einame toliau ir